Alytuje pristatyta nauja sporto šaka pickleballas. Tai sporto šaka jungianti teniso, badmintono ir stalo teniso elementus. Sparčiai visame pasaulyje populiarėjančių sportų nuo šiol galės užsiimti ir alytiškiai. Alytaus profesinio rengimo centro sporto aikštynė įrengtos 4 pickleballo aikštelės. Nauja sporto šaka Alytuje pristatė Lietuvos pickleballo federacijos projektų vadovas Mantas Paulauskas. Šita sporto šaka nėra labai nauja, Alytui tai tikrai nauja. Ji vadinasi pickleballas, išrasta jinai 65 metais Amerikoje. Tai yra hibridas tarp lauko teniso, stalo teniso ir badmintono. Badmintono dėl to, kad žaidžiama badmintono išmatavimo aikštelėje, tai yra tas kvadratas, galbūt tik tam tikros linijos yra kitokios, bet visumoje, o žaidžiama kaip lauko tenisa ir kaip stalo tenisa. Tai ir tie žmonės, kurie iš tikrųjų esate bandę šituos sportus, tai tikrai jums be galo patiks, nes šita sporto šaka labai linksma, labai greitai galima ją išmokti, labai nesudėtingos taisyklės, amžiaus riba, ne riba, reiškia, tai gali žaisti ir jaunimas, ir ypač Amerikoje vyresnio amžiaus žmonės, o jaunimas tai iš tikrųjų žaidžia labai profesionaliai, turime mes vieną lietuvaitę, iš Kauno buvusią pro tenisistę, kuri Lina Padegimaitė, kuri žaidė Teksase už Teksaso universitetą tenisą, po to pradėjo pickleballą ir dabar jau skina laurus Amerikoje ir garsina Lietuvos vardą. Tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi dėl to, kad tokia aikštelė gan profesionali atsirado Alytui. Tai yra, manau, kad profesionaliausia kol kas šiai dienai Lietuvoje aikštelė, nes labai puiki danga, puikiai nudažyta aikštelė ir Lietuvos pickleballo federacija džiaugiasi galėdama padovanoti 4 tinklus ir labai tikiuosi, kad bus norinčių išmokti, o jau kai išmoks, tai žinokit, čia neatsiginsite sportininkų. Buvo pasiūlymas iš savivaldybės administracijos, kad galbūt jūsų aikštynė galėtų atsirasti. Iš tikrųjų, mes labai kažkaip ir itin negalvojom. Konsultavome su kūno kultūros mokytojais ir priėmėm sprendimą, kad tikrai dabartiniu metu mes galime įveiklinti, pasižiūrėti, kaip iš tikrųjų čia mums sekasi, ar miesto žmonės ir mokyklos bendruomenės žmonės domisi naujom sporto šakom. Atrodo, kad taip, tai tiesiog sudarom visas galimybes. Jeigu visiems seksis ir viskas augs, tai reiškia, čia ir bus. Tikrai nieko nekeisim, o jeigu niekas nenorės dalyvauti, tai tada čia atsiras universali žaidimų aikštelė. Bet aš tikiu, kad tai, ką pradėjome, jis bus puiki galimybė, dar viena erdvė žmonėms praleisti laisvalaikį, tikrai sudarysim visas sąlygas, tam skyrėm dalį etato vienam iš kūno kultūros mokytojų, kuris ir prižiūrės aikštyną ir užtikris tam tikrą tvarką, kad čia ir būtų vietos visiems ir kad būtų tam tikras grafikas. Va, tai toks aiškumas būtų. O šiaip mokykla yra atvira įvairiom naujovėm ir tikrai džiaugiamės, kad viena iš veiklų kaip mokyklai, kaip sveikatą stiprinančiai institucijai susidarė galimybės ir mes jie pasinaudojom. Susitikti su Lietuvos pickleballo federacijos atstovu, apžiūrėti naujai įrengtų pickleballo aikštelių bei iš arčiau susipažinti su šia nauja sporto šaka atvyko Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktorės pavaduotojas Giedrius Griškevičius. Reikėjo googlintis, domėtis, kas čia per sporto šaka ir dar dabar, kam pasakau, kad važiuoju į pickleballo atidarymą, kas čia per sporto šaka. Tai yra naujiena, manau, naujiena ir dar Lietuvoje gal tik kaip metai ir pusantrų metų, kai prigyja. Tai žaist teko, kai subraižė mūsų Mantas Paulauskas, organizatorius, mūsų idėjininkas, subraižė linijas, teko 5 minutės pažaisti ir galima sakyti, kad išmoksti žaisti per 1-2 minutės. Labai paprasta ir lengva. Daug paprasčiau negu lauko tenisas, daug paprasčiau negu stalo tenisas, yra tas kaip mišinys. Kaip galvojate, ar prigis šitokia sporto šaka Lietuvoje ir ar bus populiari? Taip, kadangi, kiek žinau ir skaičiau ir domėjusiu, Amerikoje per 2 metus viena greičiausių augančių sporto šakų, tai Alytuje, manau, irgi turėtų būti bendraminčių. Ir netgi, kiek žinau, sukursime Facebook'e grupę pickleballo sportuojančių ir auginsime tą mūsų bendruomenę ir, manau, bus ir čempionatai, ir šeimos galės, ir bendruomenės, ir seniūnaičiai, ir tarp mokyklų daryti varžybas. Aišku, turime dėkingi būti ir mūsų profesinio rengimo centro direktoriui už sutiktą
stadioną, nes vis tiek kainavo ir dažymas, ir darbai, ir dažai. Buvom kultūros komunikacijos centre, buvom dar vienoje mokykloje, bet žinoma, čia yra visas infrastruktūra, tai tikrai pati geriausia vieta, ką mes turime Lietuvoje ir netgi Lietuvoje. Nes galiu pasigirti, kad yra antra aikštelė tokia pati, kaip Vilniuje ir Lietuvoje, tai galbūt bus daugiau sportininkų iš čia šakos. Tai mes tam tikrom spalvom, matot, išdažėm ryškę aikštelę, taip matavo, čia labai kruopščiai visus darbus atliko, mūsų bendruomenės nariai nupirkom dažų, jinai dabar yra spalvinga, iš viršaus aš jaučiu atrodo iš vis įspūdingai, ir tai nebuvo dideli pinigai, bet manau, kad tai yra svarbu ir ne vien tik tai miesto bendruomeniai, bet ir mūsų mokyklos bendruomeniai. Lietuvoje iš tikrųjų daromi pirmi žingsniai, praeitais metais buvo įkurta Lietuvos pikalbolo federacija, kurios adresas yra Kaune, jos prezidentas yra Svajūnas Masilionis, Čikagoje gyvenantis verslininkas, kuris iš tikrųjų per COVID pats pradėjo žaisti, jisai Čikagoje daug organizuoja įvairiausių renginių ir kas liečia krepšinį. Ir vat per COVID susipažino pats su pikalbolu ir jį įsimylėjo ir iš tikrųjų jo misija buvo kažkaip tai atvežti šitą sportą į Lietuvą. Labai daug Amerikoje gyvenančių lietuvių jau žaidžia, jau susipažino. Tai vat mano misija yra perkteiti jo misiją ir kuo labiau išpopuliarinti pikalbolą Lietuvoje. Iš tikrųjų nuo sezono pradžios daug važinėjom, padarėm aikšteles Vilniuje, Panevėžy, Šiauliai irgi ruošiasi kažką panašaus daryti. Ir Alytus yra antras miestas, kuriame atsirado tokia puikia erdvė sportuoti. Tai aš labai džiaugiuosi. Tai manau, tas sportas labai žaibiškai įsižiepščia per Lietuvą ir manau, kad daugumas savivaldybių pamatys, kad tai yra labai, labai paprastai viskas įrengiama, nereikalaujant didžiulių investicijų, tai yra reikia tik tai asfalto ir nudažyti aikšteles, o įranga tai nėra brangi, ją galima įsigyti. Žodžiu, viskas labai paprasta, o žaidimas nuostabus. Pirmieji pikalbolą išbandė Alytaus profesinio rengimo centro pedagogai ir mokiniai. Miesto bendruomenė išbandyti šią naują sporto šaką galės nuo pirmadienio iki ketvirtadienio, nuo 16 iki 19 valandos. Labai smagi, atėjom iš šono pasižiūrėti, atrodė labai smagiai, norėjom patys bandyti ir patiko. Ar sudėtinga? Iš pradžių taip, bet prasimuši ir lengva. Nu, vis tiek ten neprofesionalus žaidėjas, bet šiek tiek ir teniso žaidės, ir stalo teniso, ir badmintono. Tai toks, nežinau, žaidimas, kur parodė, tai man asmeniškai ir nesudėtinga, nesiekiant, aišku, sportinių, nu, jau pagal amžių sportinių rezultatų, bet dėl nu, savo tuos poreikius tenkant labai toks smagu žaidimas. Nu, tokia vis tiek kitokia sporto šaka. Principė žaidžia arba vienas prieš vieną, arba du prieš du, tai tokio mažiau reikia, kaip čia tų fizinių, nu, specialaus pasirengimo mažiau. Ir tai va tokia, nu, kaip ir pramogai. Yra ir jau rimtam sportui ir pramogai. Kaip ir mokiniai tik nuo penktadienio mokykloje, tai mes kiek kelias pamokas turėjom, tai susidėjom tą aikštelę, kažkiek va, bandom. Ir nu, mokiniai, ir ypač kurie bendrabutį gyvena čia, tai bandysim čia, paskui gal salėje, nes toks čia sportas, kad vavėjas, griūna viskas, reikia idealių sąlygų. Tai mes bandysim kažkur rugsėjį, spalį, manau, tai ir mokiniai, ir miesto bendruomenė. Pikalbolas dažniausiai žaidžiamas kaip dvejetų mačas, tačiau tarp žaidėjų populiarūs ir vienetų mačai. Su šio sporto šakos taisyklėmis alytiškiai susipažinti galės ir pažaisti pikalbolą atvykę į Alytaus profesinio rengimo centro sporto aikštyną.